Gražu. Čia va, tos kvepia. Ane? Paim, patrink. Bazilikai. Čiobreliai čia? Kaip kvepia. Renata, va šitos kvepia dar. Patrink su pirštukų lapelį. Saulė gražus. Ricinmedis. Oi, kaip gražu. Ricinmedis. Kas tu? Ricinmedis. Ricinmedis. Eik tu mane. Kam ten mane paveikslo? Tave gal. Gal tu nori? Aš ir matau. Nebėra to tokio, kaip anais metais. Bet tokia diena, kaip tyni. Šitas neatsimenu, ar buvo praeitis metais. Buvo, ar ne? Labai gražu. Oi, koks tai metis. Čia trūksta atsisėsti solelio ir sėdė. Oi, žiūrėk, kokia žuvis. Pliaukštelėjo žuvis. Oi, kokie karosai. Oi, kaip gražu. Tai mes